tas rytytas ir sveiki sugrįžę į... Koks dabar numeris? Aštuntas? Į aštuntą? Aštuoni. Aštuntą vlogą. Žodžiu, kuisime šiandien namie. Mano šiaip planas buvo visiškai kitoks. Bet kadangi vyras pasijautė nelabai gerai, man atrodo, čia nuo virsnyra, kaip praeitą savaitę jisai vėmė, kažkoks tai gal virusas siautė ar kažkas, nesakė, labai pykina ir, aišku, paleido vidurius ir vienu žodžiu visi dalykai. Tai neišėjo į darbą šiandieną, tai teks slaugyti vyrioką savo. O planas buvo važiuoti apsipirkti į Svendo miestą, bet. Važiuosim, tikrai važiuosim. Gal kurią kitą dieną, penktadienį gal? Gal? Nu, vienu žodžiu, kažkurią dieną tikrai važiuosim. Tai va, o šiandieną kaisimės namie daugiau ir bus daugiau buitekas. Būtinai pasidalinsiu žvake, kaip atrodo. Ir tiek. I need to open this. Wow. Decoration. I got a decoration. And what you got now? Label games. Yeah. Label games. Ir tokį kamuoliuką ir dekoraciją. Okay. This is white. Ir parodom, ką elfas pridirbo. Pasigamino supynės virš vaikų lovos. Nu, žiūri savo dabar, kaip čia numeris aštuoni. I can put my ball in here. You know, my ball can go in any... Ką mes čia turim? Notion conditioner. Conditioner plaukų. Akimirkos tiesioji. Noriu parodyti žvakės. Tai ši manoji, kur dariau stiklainiukie. Tai va, kaip atrodo. Balta žvakė tiesiog. Ir va, matosi bliskučiai. Nežinau, ar jums žėri, nes kaip pamatėte, pilau rūžavus ir baltus bliskučius, va kai taip pasakė, matosi ir balti žėrintys bliskučiai, na šiaip kvapas tai nerealus. Dabar kaip atrodo skarbonkėse, skardinėse, tai matau jau vieną klaidelę, kad galėjau įpilti daugiau vaško. Nes man atrodo, kai jisai sustingstis, jis šiek tiek dar nusileidžia. Bet atidariau ir kvapas iš karto, bet va kaip atrodo. Va kaip sakau, galėjau biškiai daugiau, vos ne iki pat viršaus stabilti. Bet esu žiauriai patenkinta. Man ir pati ta spalva labai graži. Nuliuks, esu labai patenkinta. Ir kvapas, kaip sakiau, tas Christmas candy, tai man atrodo tie va blizgučiai, raudonė, žalia, tai ir pati ta spalva balta, man kaip ir primena tos saldainius, tos, žinau, tokius didelius saldainius, raudonį, balti, bet čia aišku su žaliu dar, nu, nežinau, esu žiauriai patenkinta. Na ir dabar eglutė. O glutę bandysim išpakuoti kartu. Tai va kaip atrodo. Irgi vėl, kaip sakau, pasmunka, nes aš pyliau tikrai iki pat viršaus. Nežinau, ar jį matosi, o dabar matosi, kad va yra dar vietos, kad dar galėjau tikrai pilti daugiau. Bet yra kaip yra, bandom išpakuoti. Nežinau, ar jį matosi. Taip bandau biškį aš atlaisvinti. Mm.
atlipinti biškį kažkiek dalijos ir tiesiog nurengsiu obiškį nuo. Oh my god. Biškį laikosi. Jūs tik pažiūrėkit, kokia cute. Kokia faina glutė. Wow. Taip, suksi kamerą, parodysiu iš kitos pusės. Nu, nerealiai. Žiūrė, esu patenkinta. Ir tokia mini tavanėlė išsiųsti su atvirukais. Nu, žiūrė. Nu, žiūrė, nežinau. Jis tokia mažytė, aišku, nedidutė. O galima palyginti tą cien ir tą gautę. Nu, bet tokia, kaip nežinau, kaip reikės ją gražiai ir supakuot, kad galėčiau siūsti draugams ir šeimos nariams. Kvapas jaučiasi. Nu, nerealiai. Labai patenkite. Tik dabar nežinau, ar dėtų blizgučių, ar visai gražiai ir tokia balta. Galit komentarį netgi parašyti. Dėtų va tokių irgi žalių raudonų blizgučių, nes aš galvojau, kad su fenu tiesiog pašiltysiu viškį aplinkui ir tada su teptuku tiesiog tiesiu bliskučiu ant viršaus. Ar tiesiog palikti taip. Tik labai gaila, kad sunkiai iš tikrųjų išsitraukia iš šitą, nes matosi, nežinau, ar jau matosi, bet viršutiniai va spikliučiai, bet patys mažiausiai, jie dauguma nutrupėjo, kol ištraukiau. Bet vis tiek labai gražiai atrodo, nežinau, labai myli. So cute. Žiauri, nerealiai patenkintasi. Atsinešiau žirklutės ir bandysiu tą apačią nukirpti, kur išlindęs irgi dar siūliukas dėja. Aš vakar vakare šitą padariau naują, ne šitą padariau naują. O šitą dariau su jumis kartu, kai jau rodžiau, kaip tą vašką išsitrabdyti ir panašiai. Tai va, tai aš turiu dvi eglutės jau. Ir bandau dabar nukirpti tą suliuką. Viskas labai paprastai nusikirpa. Aš tai labai džiaugiuosi, kad šitas per virturį gan gavosi, nes labai perginau, kad nebūtų kur nors iš šono išlindę. Bet labai puikiai gavosi. Na, žiauriai, žiauriai gražiai. Kokias eglutės. Čia net gal gražiai būtų ir kokiam adventui irgi užtekti kiekvieną sekmadienį po tokią eglutę. Žiauriai. Tai pabaigiau, kadangi dariau dar vieną šitą antrą eglutę, tai pabaigiau tą fragrance oil visiškai candy kvapo, tai dabar užsisakiau, turėtų rytoj ateiti Christmas spicy cookie kvapas, tai tikiuosi labiau kalėdiškas bus, bet aš kadangi jau turiu penkias švakės dovanų draugams šeimos nariams, tai galvoju, gal negi po kelių dienų padovanoti keliems iš jūsų mano darbo ranko žvakutės. Būtų žiūri fainai tokia kalėdinė dovana nuo manęs keliems iš jūsų. Tai va, tai stebėkit mano vlogmus, nes būtinai pasidalinsiu kažkurią dieną. Galėsite įsirinkti irgi arba Christmas candy, arba Christmas spicy kokį kvapą, kurį norėsit. Ir jo, ir išsiųsiu jums paštu nuo savęs linkėjimus. Žinau, kad gal čia nelabai kažkokia didelė dovana bus bombastiška, bet
iš širdies ir rankų darbo, tai visai gal miela tokia dovanėlė atsidėkoti už tai, kad žiūrit mano vlogmus, komentuojate ir palaikote. Tai va, tai stebėkit mano vlogmus, nes būtinai pasitelinsiu, nes nežinau, kažkaip fainai, kažkaip fainai. O vakare šiandieną varysiu į nuovą mokyklą, parnešiu du bilietukus. Bus nativity vaidinimas vaikų, tik gaila labai strikti su bilietais, vienai šeimai du bilietai, tai biškiai gaila, kai, pavyzdžiui, didesnė šeima, 4, 5 ir daugiau asmenų šeima, gali tik tais du žmonės ateiti. Tai šiuo atveju aš arba vyras gali eiti su Oskar kartu, o kažkuris turim likti namie, nes nu, tiesiog be bilieto, Oskar be bilieto negali eiti. Tai jaučiu, kad vyras sakė, kad aš galėsiu eiti su Oskar, aišku, bandyti kažkiek pafilmuoti, kiek išeis, nes vėlgi yra įstatymai, kad negalima filmuoti, fotografuoti svetimų vaikų ir dalintis socialiniai medijai, tai nežinau, kiek išeis pafilmuoti, pafotografuoti. Jeigu kažkas pavyks, tai pasidalinsiu, jeigu ne, tai ne. Arba pasidalinsiu, bet uždėsiu kažkokius tai smailikus vaikams ant veidų, kad tiesiog nesimatyti veidų. Kažką tokio, tai va, tai labai nekantrauju, nes repetavo, jis čia to žodžiu išpasakojo, ten žodžiu. Tai va, tai bus labai įdomu pasidalinti iš to mano rytulos advento kalendorių. Išbandžiau šitą purškiamą foaming putuojantį dušo želė. Nu, toks nerealus daiktas, jisai atrodo, ten man atrodo yra skystis ir tu kai užsipurški, išbėga skystis, bet tada jisai staiga pradeda putuoti, jisai padvigubėja tą masę. Tai žiauri gerą įspūdį paliko, tai kas naudoja rituals produktus, gal galite į komentarus parašyti, kokie yra jūsų mėgstamiausi produktai, nes aš, pavyzdžiui, rituals niekad nieko nenaudojau ir vat pirmą kartą sugalvojau nusipirkti advento kalendorių, nes galvojau, vis tiek ten daugiau tokių kaip ir mėginukų bus įdėti, tai kad galėčiau išsibandyti jų iš karto didesnį kiekį produktų mėginėliais prieš kažką, pavyzdžiui, perkant vėliau. Tai va, tai šitas jaučiu. Labai man patiko. Tai galit pakomentuoti man, ką jūs perkat iš rituals, kokie jūsų mėgstamiausi produktai. Dabar einu šiek, ką mano vyras veikia, nes visiškai nevalgė pusryčių šiandieną, tik tais arbatos atsigėrė. Jis sakė, va, kai skrandys skauda, sukavė ir panašiai. Tai va, tai susitiksim sekančiam epizode. Nu ką, leikiu pasiimti savo vaikinukų iš mokyklos. Šlapia galva, tikiuosi, nepaaiškis tie meningitai, vagijalis pučia. Atsimenu, kai mokyklą varytavau ir kai žiemą atsikeli, išsiplauni galvą ir varai savo į mokyklą. Tai oi, pamenu, močiutė sakydavo, vaikeli, vaikeli, nu kur tu šlapia galva, meningitų kie susirgsi. Ne, susirgau jokio meningito. Kartais papūsdavo vėjas, galvodavo, jam smegenys su leduką pavirs, bet varydavo, o dar būdavo ten nada, kai nuoga bambą varydavo, būdavo tos pliskutės trumpos ir nuoga bambų, mama, nupirk man vaikutę, kad bamba matytųsi. O laikai, 90-ųjų vaikai prisimins tokius bairus, ne? Tai va, leki dabar pasimt vaikų. Grįšim namo, susiruošim, nes labai čia karloštis reikia, aš va išsiplovau galvą, nusipūsiu mūsų nativity programą. Nu ką, grįžom namo, vaidinimas, kaip čia, pasisekė, nepasisekė, žodžiu, vaikas pamiršo žodžius. Ne tik, kad žodžius pamiršo, bet pamiršo, kad jam reikia atsistuoti ir pasakyti tos žodžius, o jo, aišku, niekas nelaukė, ten 10 minučių ėjo ir praėjo. Tai viskas bus gražiai pasirodė, bet nelabai irgi matysi, nes sėdėjau aš grinai kairėje pusė, taip, nu taip įstrišai grinai, o sėdėšiniai pusė prie pat scenos buvo, tai nelabai ir mačiau, bet va, praėjo, pasimojavau viens kitam ir viskas. Tai va, tai man atrodo, čia ir atsisveikinsiu, tikiuosi patiko šis vlogmas. Pakomentuokit man komentaruose apie
ritual produktus, kokius naudojate ir ar ant tų žvakučių, kalėdinio glučių žvakučių dėt bliskučius ar nedėt. Kaip jūs manote, ar dėtumėte ar ne? Tai va, ir susitiksim jau rytoj. Čiau!